Mažiau yra daugiau. Laida Mažiau yra daugiau remia gamtos ateitis. Turime tik vieną žemę. Neterškime, rūšiuokime. Gamtos ateitis mūsų rankose. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Čia laida Mažiau yra daugiau. Prie mikrofono esu aš, Milda Noreikaitė. Tai iškart tradiciškai priminsiu, kad visas laidas galite rasti ir Zinių radijas LT arba atsisiųsti mūsų mobilėje programėlę ir klausyti bei žiūrėti per ten. Pamatysite gražią studiją ir pasipuošusi nuostabę kepuraitę savo rankų darbo pašnekovą. Tai šiandien Titas Šijanas studijoje. Labas, Titai. Labas. Aš jį atradau visai neseniai ir Titas susiima įdomių dalykų, jis iš padėvėtus tekstilės dar tinkamos naudojimui siuva kepurės. Tai jis yra įkūręs tokį kaip ir jau savo judėjimą, iniciatyvą. Hata Kep vadinasi. Aš jau klausiau čia prieš laidą kaip tarti, tai... Mes šiandien su Titu ir pakalbėsime apie tai, kaip jisai taip sugalvojo, kiek jam artima ekologija ir apie jo visą kelią, nes jis pats ir turi siuvimo mašiną siuvo, tai čia irgi, vat, žodžiu, visi siuvo, ne tik moterys ir, vat, ir vyrai parsineša siuvimo mašinas ir taip visai būna. Tai pirmiausiai, nu, man labai įdomu, tai kodėl tu siuvi kepurės? Idėja buvo labai paprasta. Vien dėl to, kaip minėjau prieš laidą, tiesiog mėgstu kepurės ir su jom būnu kiekvieną dieną ir norėjau kažko tai savo. Ir, iš tiesų ilgą laiką galvojau apie kažkokį savo dalykų produktų kūrimą ir galų gale užsibaigiau ties kepurėm, bent jau pradžiai dabar esu ties kepurėm. Tai jo, paprasčiausia tiesiog priežastis buvo dėl to, kad norėjau kepurių. Pats savo, ar ne? Tai visada, kai asmeniškai, tai tada dažniausiai kaip pačiam svarbu būna, tai ir sekasi. Ar tu mokėsi kur nors, nes kad ir dabar esi su kepuraitė, aš galvoju, nu šitą tai turbūt pirkta, ne pats siuvai, nes aš įsivaizduoju, iš dėvėtos tekstilės, nu tai tokia turi būti eko truputį oloj gyvenančio žmogaus, žinai, apšepas ir taip toliau. Bet iš tiesų jį profesionaliai atrodo ir stilingai, žinai. Tai, nu, klausytojai galite patys susirasti Hata Kep socialinės tinkluose arba įsijungti žinių radiją ir pažiūrėti, kaip atrodo Titas. Tai ar tu mokėsi kur nors to, na, ar čia jau praktikos? Ne, čia yra visiškai savo mokslius, esu praktika, kiek su, nes mano tėvai siuvyklą turi, kur siūna darbo rūbus realiai, tai, bet siuvėjas labai puikias. Tai kai kildavo kažkokių klausimų ar idėjų ir nežinodavau, kaip pasiūti, tai būdavo vieta, kur aš galėjau nueiti ir pasiklausti kažkokio patarimo ar ten dar kažko, tai ten pagalbos. Bet šiaip tai savo mokslus visiškai. Ar tos kepurės, tu tokias, vat, būtent tokio stiliaus tik siuvi, ar visokias? Dabar turiu realiai tiesiog du modelius. Tai šitas pagrindinis toks kaip ir kasdienas paprastas kepurės. Ir dabar sugalvojau tokią, kadangi šiaip bėgioju ir užsiemu sportais visokiais, dviračių sportas, bėgimas, tai sugalvojau tokias super lengvas, labai supakuojamas kepuraitės, tai dar darau tokias. Viską žodžiu pagal savo gyvenimo būdą, ar ne, pritaikyti? Visiškai. Bendraminčiams. Nu gerai, o kodėl tuomet iš padėvėtos tekstilės? Tai čia tokia galbūt jėkinga priežastis, bet kai ieškai audinių, ne visą laiką taip atrandi kažką, tai kas pamatai tą medžiagą ir matai produktą iš jos. Kartai sunku kažką tai atrasti ir kadangi pats mėgstu pasiknisti realiai padėvėtų drabužių parduotuvėse, tai pagalvojau, kad geras variantas, kaip ir ieškot kažkokių senų rūbų, padėvėtų rūbų, galbūt, kurie jau arti mirties, bet tiesiog antram panaudojimui, kad tiesiog išnaudoti jau esamą produktą, kad nebekurti dar papildomą kažkokią ir turėti kažką naują. O kaip padaromas tas togelis, nes tik jeigu tu perki kažkokią tekstilę ar ne, tai šitą vietą
Kas čia yra? Tai iš tiesų, tai aš 100% negaliu padaryti jos visiškai panaudotas antrą kartą. Nes, sakykim, kai kurios detalės, vidinė juosta, snapelis, tai nu, jų ir norisi naujų, ypač vidinės juostos, nes tai arčiausiai tavo galvos tiesiog visą laiką liečiasi tiesodą. Tai aš perku audinį paprastą tiesiog ir siūnu tas pats juostas pats. O snapeliai irgi pirktiniai. Tai vis dar nerandu kažko, tai kas, kuo galima būtų pakeisti, ar ten ant kažkokios antrinės žaliavos, bet tiesiog dabar sukuosi taip, kaip gaunas. Taip, bet procentaliai, na, tai nėra didžioji dalis, ar ne? Ne, visas audinys dažniausiai, realiai tik detalės. Mhm. Tai visa galvos apdangalas realiai yra panaudoti iš antrų rūbų, iš senų rūbų. Kas man pasirodė labai įdomu, tai kad tu siuvi paimdamas žymius prekį ženklus ir jos kaip palieki tą prekį ženklą, ar ne? Ne tai, kad iškerpi, kaip tik paslėpi, bet tu palieki jį pačiam centre kepurės, o taip apskritai galima teisiškai daryti. Kiek domėjausi, tai čia jeigu man kas koks nors žmogus pasakys, kad oficialiai, kad tikrai negalima, tai... Na, aš pasistengsiu susitvarkėti šią situaciją, bet kiek pats domėjausi, kad kadangi tai yra iš vieno produkto padarytas ten viena, dvi kepurės, tai nėra masinis produkto gaminimas, tai kaip ir viskas gerai, kad nėra problemų su copyright'ais viskas. Geras, bet čia visiškai geniali idėja. Nu, nežinau, man kažkaip labai tas įstrigo, tada ir pakalbau, nu jo, susitinkam pakalbėti, nes tikrai... Įdomus toks, kaip net kaip juokelis man šiek tiek atrodo. Na, iš tiesų, tai dar vienas pliusas yra, kad tos kompanijos, kurios jau gamina rūbus, sakykime, ten visi tie North Face'ai, Patagonijos ir taip toliau, tai... Pareklamuosi čia dabar, ne? Na, šiaip, nu, jos geras firmas. Ir iš tiesų, Patagonija turi labai gerą procesą. Bet netame esmė, taip, esmė netame. Yra ta, kad jų medžiagos geros ir nesinorėtų jų tiesiog išmest. Tai sakykime, tenais kokios suplyšusios snowboardinimo kelnes, ar ten tokios, kurios jau yra tiesiog visiškai sudroštos, tiesiog yra išmetimai. Bet nu, nesinori gero produkto išmesti, ypač kai geras audinys, ten visokios ten vandeniui nepraleidžios ar dar kažkokios įdomesnės medžiagos detalės, tai kodėl nepanaudojus tiesiog. Taip, o apskritai, čia dabar šiek tiek peršokant į kitą temą, apskritai gyvenime, kuo tu užsiimi, nes kiek žinau, na, tu nesimokiai siuvimo, nesi susijęs su dizainu stiliumi, tai... Su dizainu susijęs. Ai, tai gerai, tai papasakai šiek tiek šiaip, kad klausytojas pažintų geriau, okay, kai, ką tai tu veiki gyvenime. Aš šiaip esu baigęs dizainą, grafinį dizainą, pabaigęs Londono universitete. Pagyvenau tenais, dabar grįžau į Lietuvą, dirbo viename iš didžiųjų Lietuvos ofisų. Ačiū Dievui, bent šį kartą nepareklamai vai kažko. Na, žinai. Taip, bet aš žinau, kokiam aš jau pašnipinėjau socialiniuose tinkluose. Suprantama. O šiaip tai nepaisant darbo, tai siūnu, kartais užsiemu tokiu laisvai samdomu kaip dizaineriu, bet dar mano realiai toks kaip antras pagrindinis hobis, besiuvimo, tai yra triatlonas. Tai aš užsiemu krūvą sportą. Nepaisant to. Dar seniau tatūravau, tai aš šiaip turėjau daug veiklų visokių, tai visokio plauko darbo palietas, tai jo. Na, tai tas stilius, kūryba visome šalia eina, ne, tavo gyvenime. Jo, kažkaip niekad nepabėgo nuo manęs, kažkokiu kūrybiniu procesu turiu užsiimti gyvenime. Tai klausytojams noriu priminti, kad šiandien laidoje mažiau yra daugiau, kalbame su Titu Šijanu, jis įkūrė Hata Cap, tai iš padėvėtos tekstilės siuva stilingas kepurės, šiuo metu dviejų modelių, bet planuoja nesustoti ir kurti daug, tai kas norite, galite Hata Cap susirasti arba Titą Šijaną socialiniuose tinkluose ir pažiūrėti, kaip jisai vat, taip rando būdų tą tekstilę, kurią galbūt jau reikėtų išmesti, paversti antrą kartą stiliaus galbūt kažkokia detalė ar tiesiog naujų daiktų. Tai
tu kai pradėjai siūti, sakei, kad tau iškildavo klausimų, kreipdavaisi tėvų būtent į darbuotojų įsivyklas, ar ne? O kokiu tu klausimų daugiausiai iškildavo? Realiai tai tiesiog techniniai dalykai. Ties maždaug kaip sujungti dvi detalės, kurios vizualiai atrodo, kad neturėtų susijungti, nes aš tiesiog neturėjau jokios patirties su tų lekalų gaminimuose. Ir tarkim, kai siūni ir nori, kad kristų gražiai, priglustų prie kūno, kartais atrodo, kad turėtų siūtis kažkaip kitaip, negu man galvoje atrodo vienai, bet realybė yra visiškai kitokia. Tai eidavau klausti. Tik truputėlį sunku būdavo su tom siuvėjom dirbti, dėl to, kad jie labai techninės žmonės, o ne, nėra labai kūrybiški žmonės. Tai jie dirba super gerai, bet kai aš noriu kažką įdomus, kūrybišką padaryti, tada labai sunku susišnekėti. Ir iš tiesų dar vienu metu galvojau ties tokiu kaip ir pasilengvinimu savo darbo, nes galvojau, ai čia būtų įdomu užsiimti ieškojimu, sukirpinėjimu, sugalvojimu kepurės ir tiesiog davimu kažkam pasiūti, nes galvojau, kad mano siuvimo kokybė nėra tokia gera, kaip aš norėčiau, jeigu aš noriu pardavinėti žmonėm. Bet tada susidūrėjau su tokia situacija, kad aš daviau būtent tokiu procesu siuvėjams pasiūti ir aš kepurės kokias gavau, aš buvau visiškai nepatenkintas. Ir gavosi taip, kad aš likau prie savo rankų darbo ir manau, kad mano kokybė pagerėjo ir dabar esu patenkintas to, ką darau. Žodžiu, bet kas neįtiktų tau, ar ne? Jeigu jau kur plėstum ribas, na tai nelengva būtų surasti žmonės, kurie galėtų siūti. Tikriausiai, kad ne. Na, manau, kad su keletą pokalbių tai galima susitvarkyti su visa situacija, bet šiaip galvoju, kad tiesiog noriu pasilikti šitą dalyką savo dabar. Dabar jau noriu savo pasilikti. Ir čia yra labiau tavo kaip hobis ir tokia savirealizacija, ar na, šiuo metu, kaip nežinau, pragyvenimo šaltinis? Šiuo metu tai tikrai ne. Dabar tiesiog džiaugiuosi procesu, džiaugiuosi, kad žmonėms įdomu ir patinka. Bet dabar pragyventi iš to, tai tikrai tiesiog nepavyktų. Tai ne tame turbūt esmė labiau, kad tu, na, aš iš tiesų toks, taip, kaip galvojau apie savo šitą produktą, aš kaip ir minėjau prieš tai, kad aš norėjau ten, sakau, kaip man buvo 18, tenais norėjau dizainerių kepurių, dizainerių dalykų ir tiesiog priežastis, kodėl nieko nepirkdavau, buvo, kad nu, yra super brangu ir aš negaliu savo leisti pirkti tokių dalykų ir aš norėčiau šitą dalyką išlaikyti tokiu mažiuku, bet turėti vienetinius produktus, bet pardavinėti žmonėms ne už milijonus ir kad galėtų žmonės turėti tokį produktą, kuris yra fainas, yra vienetinis, yra netoks kaip visi. Ir dizainerio tito, ar ne? Ir tarkim dizainerio tito, bet tiesiog yra taip mėliau kažkaip. Tai gal... Žodžiu, ko tu pats neturėjai, nori suteikti, ar ne? Čia tarsi kaip tėvai savo vaikams kartai. Kažkas tokio galbūt. Aš titui prieš laidą pasipasakojau, kad ir pati turiu siuvimo mašiną. Man atidavė bendradarbis seną tokią sovietinę, bet ji veikianti yra ir aš vienintelis dalykas, ką su jie padariau, tai patikrinau, ar veikia. Prailgintoje ten susiradome irgi, kad veiktų, kad jau čia siūsiu dabar jau kažką. Nu ir kažkaip metai nieko ir nepradėjau siūti. Tai sakyti tas, kad nu, dar ateis laikas. Ir davė iš karto patarimą nepradėti siūti suknelių. O aš kaip tik žinau, galvojau, gal kokia suknelė, taigi ten lengva, tik nukerpi ir susivi. Ypač jeigu ten kokia neįlėmenuota tokia paprasta, tai ten atrodo. Tai Titas sakė, kad ne, sakė, Titas geriau taip nedaryt. Tai tu papasakai, kodėl taip nedaryt, kodėl geriau nuo mažesnių dalykų pradėti. Iš tiesų, tai manau vien dėl to, kad kadangi nėra tos patirties ties siuvimų ir žinojimo, kaip sumodeliuoti produktą, tai geriau paprasčiau yra nukopijuoti kažką. Čia kokia nors kostiumo dizaineriai ir studentai klauso mūsų, tai geriau išjunkit, perjunkit, nežinau, ne, nuklausykit, bet neteiskit, mes suprantam, kad tiesiog pasijuokit iš mūsų maloniai, dėl to, kad nei vienas nesam profesionalus vėjai. Taip, tai kodėl tų didelių negalima dalykų iškart, nes nesuvokiame kaip to kirpimo technikos? Nesuprantam siuvimo, kaip pats procesas, kaip net detalės sujungti, kurią po kurios
susiūti, kad viskas tvarkingai gautųsi ir patogiai ir gražiai siūlės kristų. Tai vien dėl to, realiai, dėl to, kad nesigaus produktas to, kokį tu įsivaizduoji, kad gausis. Ir tai gali tave dar labiau nupušinti. Nu, bet žinai, taip demotivuoti irgi žmogaus negalima. Nu, gal, pavyzdžiui, tu šiuo atveju sužlugdėjai, galbūt, pavyzdžiui, aš galėjau visiškai genelę suknelę pasiūti ir dabar tu visiškai sužlugdėjai, nes aš to jau nebedarysiu. Ne, aš manau, kad reikia pabandyti ir tada, manau, natūraliai suprastum, kad reikia būt kažką paprastesnio arba pabandyti. Arba pasimokyti tiesiog, pavyzdžiui, taip. Ar ne? Aš iš tiesų turiu minčių, kad aš norėčiau galbūt kur nors nueiti pasimokyti. Šiaip jau yra, aš ieškojau netgi, nu čia aišku, jokinga, aš galbūt taip ir nepadariau su to siuvimu, bet ieškojau netgi yra ir profesinėse mokyklose, kur nemokamai gali studijuoti. Mhm. Ir yra kursai, tarkim, 10 kursų už ten kažką kainą, tai labai daug vietų yra, kiek okay. Žinau. Ar tu kažko tokio neieškoji? Ar... Aš dairiausi, bet aš toks truputėlį neapsisprendęs, ar aš noriu, ar nenoriu, bet žinau, kad reikėtų. Tai, manau, reikėtų tiesiog prisiversti ir nueiti. Nes žinau, kad būtų super naudinga išmokti ir tiesiog būčiau labiau techniškai įgudęs. Bet ar tau to dabar reikėtų, vat, kepurės būtent siuvant? Ar tu gal galvoji, kad plėstis nori? Aš turiu idėjų, aš vis pabandau ten kažkokias kelnes, šortus pasisiūt, dar visokių rūbų, šiaip tašės siūnų karts nuo karto. Tai tokių įgūdžių reikėtų tikrai. Mhm. Kokių susilaukiu komentarų apie savo šios darbus? Dažniausiai tai žmonėm patinka. Esu susilaukęs tokio pat klausimą, kaip ir tu prieš tai man uždavėjai dėl copyrightų, nes buvau sėdėjau vienoj mugiai ir mano kepurės sudėtas ir viena mergina prie ir tokia žiūri keistų žvilgsnių, sakau sveika ir savo, bet čia gi Nike. Ir aš toksui, nu, taip, čia Nike, bet čia mano siūta. Ir tada paaiškino visą situaciją ir tada žmogus suprato ir fainai buvo viskas, įdomus pokalbis išsivystė iš to. Tik man pačiam tikriausiai reikėtų daugiau padirbti savo komunikaciją iš to, ką aš būtent darau, kad tai yra seni rūbai panaudoti antrą kartą. Nes dabar tai kaip ir jo. Aktualus aspektas? Taip, aktualu ir žmonėm iš tiesų, kuriem, kaip pasakai jiems, nes kartais iš produkto jiems atrodo, kad tai yra tiesiog kepurė. Ir nesupranta, kad čia kažkas kitokio negu standartas. Tai kaip paaiškinės, tada būna, o maga, čia labai įdomu, čia labai tokia naudingas dalykas. Bet pas mane truputį gal prastai su komunikacija. Tai. Bet šiaip tikrai labai, labai svarbu, kad tu tą pats vat, pasakėjai dabar, nes iš tiesų tai yra nu, gilesnė ta prasmė, nes jeigu kiekvienas verslas ar naujas kažkoks verslas ar tiesiog iniciatyva nauja galvotų apie tą tvarumą ar apie jau esamų išteklių panaudojimą, tai man atrodo mes atitolintume žemės katastrofas. Tai kažkaip labai irgi linkėčiau tą galbūt ir pabrėžti, kad verčiau vietoje dar vieno naujo greitosios mados drabužio, kad rinktųsi vietinius ir iš tų žaliavų, kurios jau yra. Tai tikrai kažkaip linkėčiau tą komunikaciją. Nu, nežinau, pagalbėsim, kad bus galima apie tą komunikaciją dar. Jo, aš šiaip su to visu vietiniu mažų žmonių dalyvų, kurie daro čia, o ne ten kur nors Kinijoje milijonais prekių, tai kažkaip labai stengiuosi tiesiog atitolti nuo to, stengiuosi kiek įmanoma tiesiog labiau. Kai gali, ar ne? Ja. Tu ir pats minėjai, mes kai susirašinėjome, dar kai mąstėme, ar čia bus mums ką kalbėti laidoje, pats minėjai, kad nu nesu aš toks labai pavyzdingas, ekologiškas žmogus, aš stengiuosi, kai tik galiu, tai labai mėla ta žinutė buvo, kad nu matosi, kad žmogus nėra tas didelis toks ego, kad save statytų kaip pavyzdį, bet kad kiek gali stengiasi. Tai kaip iš tiesų yra tavo gyvenime su tais ekologiškesniais pasirinkimais? Kiek tu save laikai ekologišku žmogumi ir ką darai šioje vietoje? Tai kaip ir tu pasakėjai, nu, aš nesu tas pavyzdinis.
bet kiekvieną kartą tenais vos ne parduotuvėj, ten jokių maišelių, jeigu net ir siūlasi pardavėjas, kai aš bulves purvinas sudedu ant prekystalio. Siaubingas pirkėjas. Tai jos pasižiūri kreivai, bet ir tada sako, tai gal tau maišelio reikia ir aš taip į kuprinę susimetu viską. Tai, bet nežinau, tiesiog taip paprasčiau ir nėra ko čia pirkinėtis tų visų dalykų. Ir šiaip stengiuosi tiesiog kiekvieną kartą, kai perku, tai pagalvoju tiesiog apie pakuotės visas, ar iš tiesų reikia tiek daug visko. Aš nežinau, ar čia Lietuvoje taip yra ir labai nenoriu nuskambėti seksistiškai, nes aš visiškai nemanau, kad ten mes dėl lyties kažkaip labai skiriamės, ar ten moterys ekologiškesnės, taip tikrai nemanau. Bet bent jau savo draugų tarp aš pastebėjau, kad visgi tos iniciatorės eko idėjų šeimose ar ten porose būna visgi dažniau merginos, mano bent jau rate moterys šeimoje. Tai man labai žavu klausyti, kai šalia manęs sėdi jaunas vyras, kuris turbūt pats yra iniciatorius. Ar galbūt irgi tave paskatino, kada nors kažkas apie tai pagalvoti, ar tu pats neši tą idėją? Ties, sakykim, savo kepurių dalykų, tai čia tiesiog taip išpuolė. Bet čia apie ekologiškesnį pasirinkimą į gyvenimą. Aš nežinau, taip natūraliai atėjo šitie dalykai. Aš nepasakyčiau, kad mane kažkas spaudė labai pas mane ir namuose, kai aš buvau mažas, nelabai buvo to tokio susirūpinimo ekologija ar dar kažkuo tai panašiu. Bet kai aš gyvenau Londone ir tenais labai toksai susidomėjimas visų šituo reikalu buvo, tada čia atsikrausčiau ir kažkaip natūraliai ir pas mane ir mano butiokas jis pradėjo galvoti apie šitą reikalą. Tai kažkaip nepasakyčiau, kad tai buvo kažkokio žmogaus pasakymas, nu žinok, čia tai tau reikėtų pradėti taip elgtis labiau, bet tai buvo pagalvojamas apie tai, ką aš naudoju, ką perku, ir galų gale supratimas, kad nu, reikėtų biškelį pasistengti dėl visko, kas vyksta aplinkui. Taip. Nes. Gerai, labai gera girdėti tai, kad išnekimas turim padaryti dabar tų trumpą pertraukėlę, po jos grįšime dar pakalbėti. Tai klausytojams priminsiu, kad čia laida Mažiau yra daugiau. Ja vedu aš, Milda Noreikaitė. Visas laidas galite žiūrėti Žinių radijas LT arba atsisiųsti mūsų mobiliją programėlę Žinių radijo ir klausyti per ten, taip pat pažiūrėti, pamatyti studiją ir Tito kepurę, kurią jis pasisiuvo pats iš dėvėtos tekstilės. Tai šiandien kalbame su Hata Kep įkūrėjų, kepurių iš padėvėtos tekstilės siuvėjų, galima tai vadinti, Titu Šijanu. Tai dabar darom pertraukėlę žinioms ir greit grįšime pakalbėti dar. Mažiau yra daugiau. Grįžtame į studiją, laida Mažiau yra daugiau. Čia aš, Milda Noreikaitė, ir šiandien kalbuosiu su Titu Šijanu, kuris įkūrė Hata Kep. Tai yra kepuraitas, kuris siuvo jis pats kepuraitas. Čia gal taip per švelniai pasakyta, ne? Kepurės iš dėvėtos tekstilės. Tai stilingos, jaunatiškos kepurės. Galite susirasti Hata Kep socialiniuose tinkluose ir ten patikrinti. Galbūt atrasite ir savo patinkančių. Ar tiesiog tokio kaip įkvėpimo galima pasisemti, kad na, ta tekstilė, kuri galbūt jau būtų nugulusi savartynuose, gali pavirsti į naują daiktą. Tai Titas ir pats labai ragina galbūt pradėti labiau mąstyti apie tai, ką mes darome ir mažiau galbūt vartoti vis naujų ir naujų dalykų. Iš tiesų, tai vat, ką norėčiau pasakyti, tai labai yra faina, kai žmonės parašo, kurie turi jau produktą, kažkokį seną striukę, kelnes ar dar kažką tai, ir tiesiog padaromės kažką tai iš to seno produkto ir tiesiog sugalvojam kažką tai ir aš pasiūnu tai. Ai, kad net galima kreiptis, ar ne? Jo, tai yra labai smagu, nes tiesiog kažką tai dar labiau artimo žmogui padarai. O kaip ilgai tarnauja, tarkime, ar ne, kad ir neperlyjama, neperšlampama tekstilė, kur tu minėjai sportus, vidas kepuraitės, nežinau, jas vis tiek karpai plauni, ar jos vis dar taip pat tarnauja gerai po to? Turiu pripažinti, kad vis vienas, sakykime, jeigu ten yra dengtos medžiagos, ten visos su visokiom membranom ir taip toliau, tai tikriausiai jos vis viena nebeveikia 100%. Tiesiog, nes vis vieną tu panaudoji iš anksto antrą kartą realiai.
Tai, bet vis viena kažkiek atlieka funkciją, nes aš jaučiu, pavyzdžiui, ten turiu kepurį, kurios turėtų būti vandenį atsparios ir jos iš tiesų yra, nes nieks neprapučia, neperlyja, nesušlampa galva, tai gerai viskas. Tu jau minėjai, kad žmonės na, džiaugiasi pamatę, kad tarkime tai yra antrinė žaliava. Man įdomu, kokių dar susilauki, na, tokių gal labiausiai tau įsiminusių komentarų ar komplimentų, ar gal net ir kritikos? Kritikos tai iš tiesų buvo labai jokinga, dėl to aš pradėjau siūti kepurės realiai tinkančias man galvos. Ir kai susidūriau su pirmai žmonėm, kurių nepažinojau, kuriems prieš tai nedaviau pasimatuoti ir tokie pašaliniai žmonės, tarkim, gavo progą pasimatuoti mano kepurės, supratau, kad aš visiškai nepataikiau su dydžiais. Nors ir jos reguliuojasi, jos tiesiog neužsideda žmonėms ant galvų. Tai po to reikėjo padidinti jas ir truputėlį, realiai visiškai keliais procentais išplėsti kepurę. Tai jo, čia buvo toksai didžiausias, kur maždaug, o dieve, čia visiškai nepataikiau. Nes net ir šitas modelis, su kuriuo tu dabar esi, tai aš įsivaizduoju, ne visiems jisai tinka, ar ne, kad ir prie veido formos. Tai tu ir užtat ir turi tą ne vieną modelį, ar ne, nes šita yra gan maža kepurė. Taip jo, iš tiesų, šita tai 100% yra nestandartinė, vien dėl to, kad čia yra, sugalvau, tiesiog noriu savo kepurę pasidaryti. Tai siuvausi būtent ant savo galvos dydžio ir jinai yra mažesnė ir iš tiesų mano visų kepurių snapeliai yra nestandartiniai, jie truputėlį mažesni, siauresni ir tokie tiesiog labiau kompaktiški, vien dėl to, kad kadangi siūnu kepurės tokias, kokias aš mėgstu ir dažniausiai, jeigu aš nuinu į kokią parduotuvę ir pasimatuoju kepurę ir man snapelyje būna tokie kaip stoga užsididint galvos ir taip kažkaip nemalonu, aš mėgstu gal nuo to, kad nu, pripratęs su dviratininko kepurytė vaikščiot, o jos yra tokios mažytės ir snapeliai tokie visiškai beveik jų nėra atrodo, tai norėjau kažkokio tokio įkvėpimo truputėlį gal tikriausiai iš tų kepurių. Tai padariau mažus snapelius ir labai man patinka. Kai kuriem žmonėm sako, gal tu gali man pasiūti kepurę iš karto su didesniu snapeliu, nes šitie kažkokie maži. Ir dar esu susilaukęs komentaro, ar čia yra vaikiškos kepurės. Vien dėl to, kad žmonės pamatė tą mažą snapelį, jos pakankamai prigludusios prie galvos ir jiems atrodo, kad tai yra tiesiog mažos vaikiškos kepurės. Tai kaip supratau, tavo pati ir mūzai yra tavo tiesiog gyvenimo aplinkybės ir ko tau pačiam prireikia, ar ne? Ar yra, vis tiek tai yra susiję su kūryba, tiek tavo darbai, tu minėjai, kad na, dirbi grafikos dizainerio, ar ne? Karts nuo karto, iš tiesų tai pastaruoju metu retokai, ten savo projektėlių prisėdu kažkokiu padaryti ar kažkam padedu, bet tokių oficialių labai darbų nebuvo kurį laiką. Taip, nu, tai vis tiek aš kažkaip siečiau, kad na, visas to gyvenimas, na, ta kūryba, kiek girdžiu bent jau šito kalbų yra, tai čia toks šiaip banalus klausimas, aš jo nelabai mėgstu, bet man įdomu, vat būtent tu, ką pasakysi tos įkvėpimo savo šaltinius, na, kas tave įkvėpė? Iš tiesų įkvėpė mane vienas muzikantas labai senai, kai aš pirmą kartą susidūriau su jo kūryba, jis mane taip įkvėpė, kad ties viskuo, kad aš ir universitete apie projektą dariau, vien dėl to, kad jisai dizaineris, kūrė rūbus, kūrė muziką, kūrė vizualus, klipus ir taip toliau, tai toks maždaug visų galų meistras ir tikrai viskas super gerai daro ir maždaug toks buvo, nu, šitas yra kietas žmogus, labai norėčiau būti toks kaip jis, realiai toks, čia buvo man kokių 19 metų ir jo, ir vis dar tas žmogus yra įkvėpimas. Nes, o kas tas žmogus? Vodkidas, jis kaip tik atvažiuoja į Lietuvą, kas yra super nuostabu. Tai jo, jisai dirba su vienu brendu. Iš tiesų, toks, jisai pastoviai rengiasi vienu brendu, kuris yra superinis,
jis nelabai susijęs su ekologija ir taip toliau. Tai mes jo neminėsime. Bet tiesiog viskas buvo super gražu ir faina. Tai jo, vis dar įkvepia jisai manęs. Taip, o jeigu tarkime, na, nebūtinai galbūt iš žmonių kažkokių herojų, kas yra, vis tiek tu rūpinėsi gamta, ar ne, dabar kasdienybei rūpi, tai ar tavo ir laikas, laisvalaikis būna gamtoje, ar tai irgi kaip įkvėpimo šaltinis, ar kokios, tarkime, vietos ar veikla tau atneša galbūt naujų minčių, naujai kūrybai? Aš mėgstu būt gamtoj, pastaruoju metu sunkiai sekasi išlėkti, bet kadangi mano sportas labai susijęs su buvimu kieme, lauke ir buvimu kur nors už miesto, tai aš labai džiaugiuosi tuo, nes kai išbėgu ar 10 minučių dviračio, aš praleidžiu nemažai valandų tenais, tai taip gera tiesiog gamtoj pabūti ir prasiplauna galva tokia ir kyla idėjų, sakiau, nes pabūnu vienas, pailsiu nuo visko. Tai. O kaip tu sau padarai, kad tu tas idėjas ir darytum, ar ne? Nes nu, aš tiesiog jaučiu, ką tu kalbi, man tai yra labai artima, bet labai dažnai tos idėjos, na, kad ir kepurė siūti dabar, kai jau tu tą darai, tai aš tikiu, kad jau ir per petį paplekšnuoja ir vyresni, ir tėvai, ir kad šaunuolis, ir susilauki, žinai, ir komplimentų, bet aš manau, kad jeigu tu dar, kai nieko nedarai, ir būdamas, na, jau galbūt vyras, kuriam čia reikėtų apie pradinį įnašą būto galvot, o ne skudurinę kuistis, tai, nu, tikrai nu, turbūt visokių komentarų, tai kartais jie ir sustabdo, tai ar tu neklausai, ar čia tik aš savo gyvenime sugalvojus naujas idėjas, gaunu tokių komentarų, kad davai užsiimk suaugusių žmonių dalykais, o ne vėl ten savo, arba kada normalų darbą susirasi, man mučyti, sako, aš pasakai apie šitą laidą, kad vedu ir džiaugiuosi, tai jinai sako, kažką rimčiau gal jau, tai ir čia, nu, su daug visokių ten kūrybinių, tarkime, tai būna, tai ar tu nekreipi dėmesio į tokius komentarus, ar čia aš pagal save labai vertinu ir ne visi žmonės girdi tokius? Iš tiesų, kažkokių tokių va, didelių komentarų nesusilaukiau, kurie mane super demotivuotų. Kartais būna gerai pasakyti idėjas, apie ką galvoju kitiems žmonėm, vien dėl to, kad tu gauni kažkokio komentarų ir sugalvoji, ar tau iš tiesų vertėtų pradėti šitą daryti dalyką, ar ne. Bet man, kaip, kadangi aš turiu tą oficialų darbą, kaip ir visi, kas paklausė, ką aš užsiemu, tai aš pasakau, kad aš turiu darbą, bet mano užklasinė veikla yra kiti procesai, tai siuvimas, sportas ir taip toliau. Bet su visais tais dalykais, tai kažkaip ir norėtųsi galų gale nebeturėti potencialiai to oficialaus darbo ir užsiimti kūrybą, kas būtų labai smagu. Bet galbūt tada būtų ir sunkiau paaiškinti žmonėm, kad aš čia tiesiog darau kažką, tai ir gyvenu iš to. Iš kitos pusės gal net ir nereikia aiškinti. Nu, žinai, savo gyvenimą gyveni. Jo. O kaip, ar tu saugai save, turiu omeny psichologiniu, emociniu aspektu, kaip tu saugai save nuo perdegimo, nu, nes užsiimi begalę veiklų, tai ir tiesiog tau dar neatėjo tas etapas, ar tu kitoks žmogus negu visi pasaulio žmonės, ir ar apskritai į tai orientuojasi kažkiek? Man šitas dalykas jau buvo, nes aš čia kokie metai atgal, truputėlį mažiau, užsiemiau nu, milijonų veiklų. Aš turėjau pilną tato darbą, aš tatūravau, aš siuvau, aš sportavau, bandžiau dar dalykų daryti ir aš tiesiog pykdavau ant savęs darydamas vienus dalykus, o kitus darydamas dalykus galvodavau, kad maždaug, kad aš čia vėl po nespėjau, nieko nepadarau, nieks nesigauna, nieko pilnai neužbaigiu. Ir tada atėjo ta diena, kai man tiesiog buvo tokia kritinė situacija, kai pasakiau savo, kad nu, viskas reikia atsisėst, susirašyti, ką aš veikiu ir ką aš noriu long termų daryti. Ir ką man reikia, ko man reikėtų nustoti, ką reikėtų nustoti daryti, nes aš kitaip būčiau užpratėjęs. Tai atsirinkau keletą veiklų, tai likau su siuvimas ir sportas, o darbas toksai maždaug, nu, darbą visieną reikia turėti, nes kol kas negaliu iš kitką, reikia kažkaip pragyventi. Tai jo, ir tiesiog taip
atsirinkau, ką aš norėjau daryti, ką aš noriu daryti, tai ir dabar pakankamai gerai. Dabar kyla vėl minčių, gal reikėtų dar kažką, laiko gal ir yra, tai, bet stengiuosi nepersistengti, nes noriu daryti dalykus geriau, mažiau, bet kokybiškai padaryti. Taip, o ar tau tiesiog natūraliai tos mintys atėjo, ar buvo kažkoks, nežinau, psichologiškai jau sunkiau jautėsi, ar lygos, nes dažniausiai žmonės tą suvokia, kai jiem būna kažkokios lygos, bent jau man tai reikėjo, nežinau, kad ten didžiausio lygio mažo kraujystė ir taip toliau, kad suprasčiau, žinai, kad gal reikėtų tos prioritetus atsirinkti, tai įdomu, kaip tau. Man lygų nebuvo, man tiesiog emociškai sunku buvo, nes aš pavargau nuo to, kad aš darau dalykus, kurie man atrodo patinka, faina, bet pykstu ant savęs, nes nedarau kitų dalykų. Tai mane tiesiog emociškai išsunkė ir reikėjo tiesiog natūraliai atsirinkti, nes ja, buvo per daug. Taip. Tai čia irgi kaip ir į laidos temą, ar ne, kad kartais mažiau yra daugiau laimės. Visiškai. Ta prasme, negalėčiau sutikti labiau su šito išsireiškimu. Taip, tai ačiū labai Titai, su tavim labai gera kalbėtis, net nepastebėjau, kaip praėjo laikas. Tai džiaugiuosi, kad darai daug dalykų ir prasmingų, ir žemėj prasmingų. Tai klausytojams priminsiu, kad kalbėjome su Titu Šijanu, jis įkūrė Hata Cap, tai yra jo iniciatyva iš dėvėtos tekstilės siuva kepurės. Tai Hata Cap galite susirasti socialiniuose tinkluose. Visas laidas galite atsisiųsti ir žiūrėti bei klausyti per mūsų mobiliją programėlę, arba Zinių radijas LT. Čia buvau aš, Milda Noreikaitė, ir mano laida Mažiau yra daugiau. Iki, ačiū dar kartą Titai. Ačiū tau. Ir ate visiems. Iki. Mažiau yra daugiau.